Labai diena, gerbimieji žiūrovai, FPRO LFF taurė žengia į kitą etapą. Šiandien prasideda aštuntfinalis. Perdamas kairėn. Dabar tokia pusiau pozicinė Šiaulių ataka. Davidaitis perdamas į Kaunės ir 1-0. 1-0, Dalis į Kaunės. Išnaudoja situaciją, na, labai daug erdvės ir laiko davė tokiam plotę. 1-0, 8 minutė, praktiškai Šiauliai ir įvarčio persvarą, ir žaidėjo persvarą. O čia dar viena kortelė, vos netiksliai sužaidžia varžovas, dažnai Ernestas būna ir pirmas prie kamulio, čia perdamas į baudos aikštelę ir 1-1. Aleksandras Živanovičius. 11 minutė, standartinė situacija, vėl, na, kol kas, atvirai sakant, nespindi abiejų komandų gynėjai tokiose gana paprastose situacijose. Raudos mūgos ties pusė, čia klaida ir Augustas Dubickas. Dabar jau pavojinga Sūduvos kontrataka, Dubicko perdėjimas ir kiek nedaug trūko. Kažkokį tai susikryžiavimą, perdėjimas, išmuša kamuolį Zotkokas, pirmas prie kamuolio, smūgis ir šalia vartų skrieja kamuolys, bet pavojinga Šiaulių ataka. Kuklys vienu lėtimu, Jefremas ir štai ta kombinacija, kuri šį kartą praėjo, ar bus smūgis, smūgis yra, tačiau kamuolys lekia virš vartų. Šimkus, senelė, perdavimas smūgio nėra, dabar smūgioja Dovidaitis ir kaip gelbsti vartus po rikošeto, Giedrius Zenkevičius. Bandys turbūt kitais metais, o čia Linas Zingertas gaus kortelę. Taip, 21 numeris gauna geltoną kortelę. Vartus, sako, kad istorijos kartais turi savybę kartotis, bet ne šį kartą, už tai toks smūgis iš... Na, bet čia netidus perdavimas, smūgis į vartus ir visai šalia Virpsto praskrieja kamuolys. Kairė koja link tolimo Virpsto, ar uždarys į Kauniekas ir smūgis buvo į vartus iš aštraus kampo. Pirmas prie kamulio, bet ataka dar tęsiasi, smūgis iš oro ir Giedrius Zenkevičius, bravo jam. Čia... Linas Zingertas kairė koja, gali smūgiuoti ir tą daro Zingertas. O po to dar ir pramušė ranką sužaista. Nu ir baigėsi pagrindinis rungtynių laikas, bet visai nesibaigė rungtynės. 1-1. Šimkui smūgis bus iš toli, tai ir daro Domantas Šimkus ir dar kartą griebėsi už galvų. Dešinio kraštu, Klimavičius. Baudos aikštelės kampe smūgis iš eigos. Čia aišku, juokauju, dar vienas smūgis. Na kągi, jeigu jau taurės klasika, tai taurės klasika. Be baudinių negalima. 1-0. Opė ir teisėjai, rezultatas 1-1. Smūgis antrą kartą, bet čia tai tik sakoma. Zotko, patiškas nervų išbandymas ir dar vienas tikslus smūgis. Jau artėja prie pabaigos, o rezultatas 3-3, kol kas be klaidų. Bet Karolis Žebrauskas, rezultatas tampa 4-3. 4-4. Na ir žiūrim. Vėl į kampą, 5-4. Na bet pažiūrėsime. Smūgis ir 5-5. Tikslo. 6-5. Na. Yra. Ir atrėmė. Atrėmė smūgį. Ir lieka 6-6. Ir griebėsi už galvos Tautvydas Burzilauskas. Gabrielius Micevičius pataiko. 7-6. Ir taip. Šiauliai žengia. Kažkam turėjau nepasisekti. Matėme puikų spektaklį, bet viskas baigėsi taip pat dramatiškai ir nenusakomai. Kaip kartais baigėsi taurės turnyras? Šiauliai žengia pirmien. Be galo smagu pasiekti pergalę, be galo smagu sugrįžti namo į savo stadioną, savo tvirtovę ir galbūt į tai. Paitakojo
šiandienos rungtynių baigti. Šiaip tai, kas liečia pačios rungtynės, na tikrai negalvojom ir nemastėm apie pridėtą laiką, nes žinant tai, kiek vaikinai atidavė jėgų su Transinvestu ir tas pasiruošimas irgi jisai nebuvo toks mūsų šitom rungtynėm toks, sakykime, geras, kokio mes norėtumėm, bet nežiūrint į nieką, turiniu patenkintas, užbaigimų atakų nelabai, bet visa kita Gustas atidirbo 100% ir vaikina irgi daug atidavė jėgų ir ko pasiekoja pergalė ir sakau, šiandien manau, kad Šiauliuose barai pakels pardavimus. Kas taip, taip. Alų, turbūt. Ir kitus. Nealkoholinį vienareikšmiškai. Tik tai. Pas mus tik nealkoholinį geria. Aš žinau, trenerį vieną iš vyresnės kartos, kuris kaip muždavo jo auklėtiniai baudinius, jis užsisukdavo, negalėdavo tiesiog žiūrėti. Įtampa tokia būdavo. Nepraktikuojate tokių dalykų, žiūrite iki paskutinio. Ne, aš kas antrą praleidžiu. Bet aš nenusisuku, aš užsimerkiu. Kalbant apie rungtynes, taip gerai prasidėjo jums rungtynės, praktiškai pirma tokia aštresnė ataka įvartis. Ir atrodė, kad jau turi tokį, nežinau, kaip pavadint, gal buferį, gal kažko komforto pagalvę, bet to pagalvė labai greit subliuško. Vienareišmiškai jo ir taip įtakojo suduvo žaidėjai tam dalykui, taip kad, na, tokia, sakykime, galbūt nelaimė. Aišku, reikia rimčiau pasižiūrėti, kas ten įvyko ir ramiai atsisėsti, peržiūrėti, ir, bet taip, sakyčiau, kamuolys. Turėjom tam epizode mūsų gynėjai turėjo išsivalyti paprasčiausiai kamuolį ir viskas, o neįsivalėm, ko pasiekoje, kamuolys atridėjo suduvo žaidėjom ir prasileidom įvartį ir vėl. Ir vėl vargai, ir vėl jo, bet, na, nežiūrint į tai, sakau, man turinys patiko šiandienos, man patiko jų, mano žaidėjų įsivedimas ir, sakau, realizacija. Tai yra tas aspektas, kurį mes turėtumėm pagerinti. Be realizacijos dar vienas dalykas jums turėjo nepatikti pirmo kėlinio pabaiga ir Kristupo situacija. Tikrai taip, ir labai gaila. Dabar kol kas šiai minutį pasakyti, kas yra konkrečiai Kristupui, negaliu. Daugiau informacijos turėsim dabar po met patikros rytoj, bet, na, matau, kad ten nepaprastas dalykas tenai, neįbrėžimas, sakykim taip, kojos. Žaidėte centrinėme stadione ant žolės, vėjos kokybė buvo kitokia nei pernai, kaip patiem tas žaidimas, sakykime. Tai va, būčiant šitoj vietoj, tai norėčiau, aišku, nuo komandos didelę padėką stadiono darbuotojams, kurie įdėjo daug pastangų tam, kad vėja atrodė tokia, kokia jinai atrodo šiai dienai, o ne tokia kaip praeitais metais, kur labai daug gaudavom pastabų, kas liečia aikštę. Ir patiem būdavo nelengva žaisti, kas be ko. Laukia dabar, klausiau, ar skaičiavo Dovydas, jis sakė, skaičiavo ir valandas minutės, kiek laukia iki sekančių rungtynių. O jūsų rungtynės ne šiaip savo, o su lyderiais. Mūsų rungtynės jo, su Lietuvos top klubu ir dabar pagrindinis uždavinys atstatyti komandą tiek dvasiškai, tiek fiziškai ir nes tikrai buvo daug. Šiandien buvo daug atiduota jėgų ir daug buvo emocijų ir sakykim, bet manau, kad mes surasim tiek tinkamus žodžius, tiek tinkamas atstatomas treniruotės, kad jie išeitų pilni jėgų, energijos ir drąsos svarbiausia. Gan greit prasileidot, bet iškart atsakėte ir po to tokios rungtynės, kur galėjo visai pasisukti. Jo, tai kaip ir sakėt, visai pasisukti, aišku, antram kėlinį, kaip pačiu viežinau vėl žaidėjus Šiauliai, tai tikrai tą kokybę aiškiai galėjom pamatyti jau, bet vėl
kaip ir dabar Rūbiniai pasakiau, aš myliu šitą klubą ir kai matau, ką žaidėjai atiduoda dėl jo, tai aš sakiau, aš juos mylėsiu, iki kol aš gyvais vaikščiausiu ant šito žemėlės. Nu, abydna, nu, liūdna, nu ką daryti, toks futbolas. Prieš 4 dienas, kaip sakyt, mes pamatėm tą pusę, dėl ko mes mylim ir esam šitam futbole. Šiandien tas toksai atsisuko ta kita pusė, bet aš tikiu, kad dabar tenai labai liūdnos nuotaikos, bet jie net neįsivaizdavo vėl, kaip jie, kokį idėjo žingsnį į priekį kaip komanda, kiek jie sustiprėjo, kaip jie liūdna. Gaila, gal žaidimas nebuvo patrauklus, sakė, bet vėlgi dar prieš Šiaulių šiemet nepralošė per pagrindinį laiką. Galima, gal šitas rungtynes gal būtų galima palyginti su visu sezonu, tokia tarsi sezono personifikacija trumpa, kur gali bet kaip būti, gali visokia smulkmena ir kartais esi šalia pergalės, nes jūs buvo visai šalia pergalės baudinių serijoje ir kartais gali viskas pasikeisti. Taip, realiai, nu, tai ką, per 2 smūgius viskas kardinaliai pasikeitė, kiek įmanoma apsisuko, kaip sakyt, pasaulis per 2 smūgius tiesiog. Tai, bet vėl, nu, tai futbolas, nu, ką, šlykštus tas toks dalykas šitoj vietoje, bet vėl paėmus, kiek pabaigė lietuvių, marijampoliečių, jaunų, 17-18 metų ir, nu, ir žaidžiam. Nu, ne prieš bet ką, ne prieš antrą lygą, ne prieš kažką, jie prieš 2 dienas plus, nereik pamiršti, kad irgi žaidė antroje lygoje, taip, tai ir dabar vėl atiduoda, nu, jėgas, viską, ir negali sakyti, kad tenai visiškai labai jau tragiška buvo, ne, nu, jie stengiasi kovojo, bet vėl Šiauliai turi patirtį, turi, kaip sakyti, tą, na, kažkiek ilgesnį suoliuką, bet vėl, nu, tai neturiu priekaištų, atidirbo vaikinai, nu, super. Aišku, dar reikia savo dividendų ir tam pačiam Giedriui Zenkevičiui, kartais reikia dar paklausti, ar jis suprato kai kuriuos, kaip patraukė, nu, fantastika, atidirbo, neturiu priekaištų, ką. Šiandien, kuri savaitės diena, antradienis. Skaičiuojate jau dienas likusias iki pirminybių rungtynių? Skaičiuojame, tai faktas, nu, tai žinojom, tai va, vėlgi liūdna, kad po 3 dienų vėl penktanį žaidžiam, kada dauguma, ir ne dauguma, viso šeštanį, sekmanį, ta diena iš tikrųjų daug, labai reiškia, ir vėl 120, gaila, kad nebūsim tam tokio, ne trečiam ketvirtam etape, nu, pagal taurės, bet pagal minutės tai sužaidė kaip 3 etapus jau praėję, tai liūdna, bet vėl sakau, vaikinai žengė didelį žingsnį, dabar jie bus visi atiduoti, mes 2 dienas eisim su treneriu Vaidu pailsėti, atiduosim Rimantui su Nerijum, kad nežinau, renimobilį kažką nekankyti, jau tik gaivyti ir aš net nebijau, kad jie penktanį eis gal truputį ir pavargė, bet su degančia širdim, degančiam akim ir eisim siekti pergalį prie namų žiūrovų, kitaip ir negali būti.